Dėkoju Dievo tėvą mamą, kad šiandieną pakilau iš lovos, kad galiu melstis, kad galiu praleisti dar vieną dieną šitoje šviesos visatoje, šviesos planetoje, mamoje tėvė žemėje. Turiu tiek daug, begaliniškai daug pasirinkimų, galimybių, tiek daug šansų. Šiandieną dieną praleisti taip, kad net visiškai nežinočiau, kaip pasibaigs vakaras, kokia gera linkme jisai gali būti jau atėjęs. Tai dėkoju keturiem elementam, dėkoju jų balansui, dėkoju visoms būtybėms, visoms šviesos būtybėms, angelams, archangelams, šviesos meistrams. Iš visų brolyjų dėkoju visiems besimeldžiantiems ir siunčiu jums daug, daug ramybės. Ačiū, kad jūs meldžiatės, ačiū, kad siunčiate šitas ramybės bangas, pažadinot mūsų grupę, tai mes siunčiam jums atgal daug, daug ramybės, meilės, džiaugsmo ne tik šitoj planetoj, bet ir visose planetose, kur tik tai yra besimeldžiantis ar kuriems reikia pagalbos. Dėkoju karalystėms, gyvūnų karalystėj visai ir visos jos rūšims už visą grožį. Dėkoju augalų karalystėj, dėkoju mineralų karalystėj, dėkoju mikroorganizmų karalystėj. Dėkoju grybų karalystėj, dėkoju žmonių karalystėj ir visoms meilės ir šviesos būtybėms šitoje šviesos ir meilės visatai. Dėkoju už absoliučią mūsų besiklausančių žmonių čionai apsaugą ir mūsų šeimų, mūsų draugų, mūsų pažįstamų antrų pusių. Absoliučia apsauga, įsivaizduokim krištolinį mėlyną spindulį, kuris apgaubė jūs ir jūsų šeimą, jūsų antrą pusę. Jeigu tokios neturi, tai tiesiog siūskite tai tobulai šiuo metu visatos siunčiamai jūsų antrai pusiai šitą krištolinį mėlyną spindulį. Nes kiekvienas žmogus, kuris neturi antros pusės, jam visada iš karto yra pagal paskyrimą valstybinį, visatos valstybės, išrašo iš karto partnerį. Tai dėkojam šitą begalinę malonę turėti antrą pusę, siunčiam jai krištolinį mėlyną spindulį, linkim visų angelų, archangelų, šviesos būtybių, meistrų, visų hierarchijų, pakilėjimo, vedimo, išminties, ramybės, sveikatos ir visoms mūsų šeimoms ir visiems besiklausantiems dabar iš savo širdies siunčiu gilią ramybę, kantrybę, dosnumą, ir daug jumoro. Ačiū širdelė, kad buvai taip stipriai užsivėrusi. Ačiū visoms traumoms. Ačiū visiems sunkiausiams išbandymams. Dar vieną sunkų kartą. Dėkoju, kad buvau dėjęs iki visiško beviltiškumo, desperacijos, iki bejėgiškumo, nusivylimo, galbūt netgi iki savižudiškų minčių. Dėkoju, kad visus kaltinau, kad visi buvo kalti, tik tai aš vienas buvau protingas, geras ir nuostabus šitoj visatoj, o visi buvo kvailiai ir idiotai. Dėkoju šitą nuostabų patarimą, kad taip visus sugebėjau stipriai kaltinti. Dėkoju, kad
taip stipriai save naikinau. Dėkoju, kad visiems linkėjau tiek daug baisių dalykų. Ačiū, ačiū širdžiai, kad jinai tuo metu buvo taip stipriai užsivėrusi ir neįleido ne vienos šitos destruktyvios vibracijos į save. Dėkoju širdžiai už jos nuostabią apsaugą, užsivėrimo ir neįleidimo jokių sunkių vibracijų į širdį. Dėkoju protui, kuris tuo metu, kada širdis užsidarė, tiesiog sprogo ir atsidarė klausimų, filosofijų ir visokiausių pasvarstymų pasaulyje atsidūrė. Dėkoju už visas tas filosofijas, už visas tos išvedžiojimus, už visas tas manipulacijas. Dėkoju už visą tada buvusi keršta, norą kerštauti, visai kaip ten kvailioti, išsidirbinėti, pykti ir visai kaip nervinti save ir kolioti. Ačiū už visą tą kritiką, savikritiką. Labai labai dėkoju už visą tą audrą, už visą tą chaosą. Ir begalinis ačiū už visą tą sumautą laikotarpį, nes per jį aš begaliniškai pasimankštinau, labai įgijau daug dvasinių raumenų. Ačiū, kad tuo metu turėjau kačialintis be baltymų, be jokių vitaminų, be jokio gero maisto ir dar save visaip ir fiziškai nuodijau, galbūt rūkiau, gėriau ir visai kitaip save teršiau. Tai labai labai ačiū ir už tai. Ačiū man, nes tai buvo nuostabi fizinė treniruotė, kuri parodė, koks gyvybingas aš esu. Dėkoju už visą psichologinę treniruotę, kurioje pamačiau, kad nederlingui neatleidimo ir pykčio žemėje niekas neauga. Labai labai ačiū už tą badmetį psichologinį, kai neturėjau į ką atsiremti. Labai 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 ačiū. Dabar aš supratau, kad šito dalyko aš savo tiesiog nenoriu. Ir dėkoju už visą angelų, archangelų, šviesos būtybių, šviesos meistrų pakilėjimą, pametėjimą tiesiog, pasvedimą manęs į viršų kaip kamulio. Dėkoju už absoliučią apsaugą ir pakilėjimą į aukščiausius pasitikėjimo lygmenis. Dėkoju, kad mano širdis pradeda dabar atsiverti ir visas šitas bėdas aš pradedu matyti būtuoju laiku, nes tai ir yra praeitis, už kurią aš pradedu dabar būti dėkingas. Ačiū, ačiū už šviesos vaizduotę, kuri viską harmonizuoja. Ačiū už šventą išminties praktiką, virš kurios galiu tik tai paprašyti tik tai atleidimo savęs, tik tai padėkoti visiems dalyvavusiems šitame spektaklyje ir tik tai paprašyti nuolankumo. Dėkoju už visą dievišką iniciatyvą, kūrybingumą, nušvitimą, seksualumą ir šventą transformacijos praktiką, dėkingumą ir atleidimą. Dėkoju visom tom situacijom, siunčiu joms didžiulį rožinį spindulį, nuspalvinu viską rožiniais flomasteriais ir apipilu viską rožiniais dažais. Tegul gyvena jie visi praeityje nuspalvinti rožinę spalvą. Dėkoju visiems, kurie man padėjo tenai atpažinti savo širdies kelią, kad visų šitų dalykų aš savo gyvenime nebenoriu. Dėkoju, kad galiu išreikšti šiandieną ketinimus ir dėkoju už atsiveriančią mano širdį su jumoru, su šypsena ir kartais su skausmu, kuris tiesiog reikalingas atvėrimo metu, taip kaip senų rūdžių atvėrimas. Dėkoju, kad galiu išreikšti ketinimą. Tai prisiminkit visi savo asmeninį ketinimą. Pavyzdžiui, aš gyvenu harmonijoje, arba aš švyčiu sveikata, arba aš gyvenu absoliučioj gausoj. Tai dėkoju.
O Dieve, Dieve motina, už šitą dar vieną išreikštą nuostabų ketinimą šiandieną. Ir dėkoju visiems angelams, archangelams, šviesos būtybėms, meistrams, šviesos iš visų hierarchijų, kad šitas ketinimas virsta į kvietimą, virsta į besąlyginės meilės šviesą, transformuojasi ir išsireiškia mūsų gyvenimuose pačiu harmoningiausiu, šviesiausiu būdu. Dėkoju už visą gausą, kurią suteikia ir palaiko. Tai dėkoju už gausą ekonominę, dėkoju už gausą dvasinę, meilės gausą, dėkoju už gausą sveikatos, fizinę, dėkoju už gausą išsilaisvinimo iš visų psichologinių ribų, tokių kaip vidiniai ar išoriniai apsiribojimai, kaltės jausmai, baimės, dvejonės. Dėkoju, kad visa tai yra praeities. Ir dėkoju, kad mūsų visi lyderiai iš visų sričių, pradedant nuo ūkininkų, dvasininkų, ekonomikų, politikų, išradėjų, inžinierių ir visokiausių kitokių lyderių yra pilni šviesos, įkvėpti, su daug meilės širdy. Ačiū, kad jūs sustojate ten, kur reikia sustoti ir ten, kur reikia eiti. Dėkojam ir siunčiam jums visą šventą išminties praktiką, šviesos vaizduotę ir begalinę gausą, amžinybės baltą šviesą. Ačiū Dieve Tėve Mama už tą nuostabią maldą, už visą transformaciją, kuri vyksta su šita malda. Dauginam ją milijonus, milijardus kartų ir išsiunčiam į visus visatos kraštus. Dėkoju. Dėkoju, Dieve Tėve Mama, už dar vieną dieną šitoje rojaus planetoje, už šviesos visatoje, už mūsų manęs sukūrimą, už visą mūsų ir manęs unikalumą. Dėkoju visoms karalystėms, gyvūnų, augalų, mineralų, mikroorganizmų, grybų, žmonių karalystėje. Dėkoju už visą balansą tarp keturių elementų. Ir dėkoju, kad visi besiklausantieji tiesiogiai ir netiesiogiai meldžiasi. Ačiū visoms būtybėms, kurie ar kurios meldėsi tam, kad ir mūsų šita saujelė besimeldžiančių prabustų. Ir dėkojom, kad davėt mums šitą galimybę. Ir mes meldžiamės toliau, kad dar daugiau žmonių, kad dar daugiau saujelių, ląstelių prabustų ir melstųsi ir atliktų savo dalį tik tiek, kiek reikia, tik tiek, kiek skirta. Dėkoju, kad šita malda yra amžina, apjungta, kad bet kuris žmogus už bet kokio laiko prisijungęs jaučia jos naudą, jaučia jos galybę, jos vibraciją. Ir gali prisidėti prie jos ir sustiprinti, pagilinti, sušvelninti mūsų visų čionai besiklausančių
besimeldžiančių procesus, virsmus. Tai dėkuoju visiems angelams, archangelams, šviesos būtybėms, šviesos meistrams iš visų hierarchijų, visų brolyjų. Už pagalbą kiekviename žingsnėje, kiekvienoje mintyje, kiekviename širdies dūžėje, kiekviename įkvėpime, padedant pasirinkti mums ir man gyvenimo kelią. Dėkuojam už pakilėjimą į aukščiausius pasitikėjimo lygmenis. Dėkuojam už absoliučią apsaugą Dievo Tėvo motinos. Motinos Mėnulės, motinos Žemės, motinos kosmoso ir motinos vandenynų. Dėkuoju, kad mano antra pusė ir aš esam vedami, prižiūrimi, įkvėpiami, saugomi, pakylėjami. Net jeigu aš jos dar ar jo nesutikau, dėkoju už visą didžiulį rūpestį ir meilę. Ir dėkoju už visą apsaugą ir pakylėjimą mūsų visų šeimų, mūsų tėvelio, mamytės, brolio, sesės, mūsų senelio, močiutės. Dėkojam už visą šeimos apsaugą. Prašom, kad mūsų sveikata, mūsų genetika, vanduo esantis mūsų kūne, įsigertų šitos maldos vibracijos ir gerėtų mūsų sveikata kasdieną, gerėtų mūsų žvalumas, gebėjimas koncentruotis, mylėti, pasitikėti ir gebėjimas išreikšti dėkingumą. Tai dėkoju visiems savo protėviams, kurie nugyveno visą gyvenimą ir per savo genus, per kraują tiesiog perdavė man visą tai. Tai dėkoju už visas programas, už visas mintis, jausmus. Dėkoju savo už savo visus praeitus gyvenimus ir visas emocijas, reakcijas kylančias iš ten. Dėkoju už visus virsmus ir už pradedančią atsidaryti širdį. Dėkoju už pirmus žingsnius šitoj maldoj. Dėkoju, kad širdelė buvai užsidariusi, kad buvai užsivėrusi. Dėkoju tau, kad tu taip myli save, kad taip stipriai save saugai, kad taip giliai save jauti, kad net užsidarei, kai tik pamatei, kad ateina kažkokia grėsmė. Tai dėkoju tam didžiajam mokytojui, skausmui, tiem didiesiems mokytojams, vargams, sunkumams, kančioms ir traumams, kurios buvo užvėrusios mano širdį. Dėkoju, kad tai buvo nutikę tik tai tam, kad galėčiau vėl iš naujo patirti širdies atsiverimo džiaugsmą, kad išmokčiau man reikalingas pamokas, kurios buvo atėjusios sąmoningai ar nesąmoningai, žinant ar nežinant, tiesiogiai ar netiesiogiai, matomam ar nematomam pasaulyje, tam, kad mane pažadint. Ačiū labai už tą didžiulę, labai skausmingą pamoką ir dėkoju visiems, kurie mane žalojo, įskaitant save patį, kurie kėlė nepatogumus. Ačiū už jūsų misiją, meistrystę, už jūsų patį sunkiausią darbą, padedant man atsibusti gyvenimą ir pradėti iš tikrųjų eiti
širdies keliu. Nesimaivyt, neapgaudinėt savęs. Ačiū labai širdelė, kad buvai užsivėrusi ir ačiū tau už pradedančią atverti šviesą. Dėkoju, kad su tavo atsiverimu atsiveria šviesos vaizduotė. Ir dėkoju šviesos vaizduotėjai, kad grįžti į mano protą. Dėkoju protui, kuris įžengė į pauzę, susijungimą su širdim ir įeina į begalinę kantrybę su savimi, į begalinę toleranciją, į gausą sveikatos, ekonominę gausą, meilės, džiaugsmo gausą. Dėkoju viskam, kas padeda gyti. Dėkoju dieviškai iniciatyvai, kūrybingumui, seksualumui, kiekvienai gydančiai žoleliai. Dėkoju kiekvienai maldeliai. Dėkoju nušvitimui, susijungimui su dieviškuoju intelektu ir dėkoju už galimybę transformuoti visą savo sunkias, lėtas vibracijas, energijas, kurias buvau sukūręs su baimėm ir dvejonėm ir atėjimą iki to, kad tai aš esu atsakingas už save ir už savo gyvenimą. Dėkoju už šitą privilegiją būti atsakingu už save ir už savo gyvenimą ir viską, kas jame vyksta. Dėkoju, kad atsakomybė niekada nėra našta, bet didžiulė meilė sau. Dėkoju, kad atsakomybė yra duota, skirta, didžiulė galimybė būti klestinčių, sveikų, mylinčių, gerbiančių, švintančių, stebuklingų žmogumi. Dėkoju už tai, kad galiu turėti ketinimą šiandieną, tai atsiminkit visi savo ketinimus. Ir dėkoju, kad galiu nusiųsti savo dėkingumą ir savo palinkėjimus ir meilę visiems ketinimams ir išsakyti savo, aš esu harmonijoje. Ir dėkoju visiems angelams, archangelams, šviesos būtybėms, meistrams ir šviesos meistrams iš visų hierarchijų, Dievui tėvui mamai, kad šitas ketinimas yra transformuojamas į absoliučią šviesą ir išreiškiamas mano ir visų gyvenimuose pačių harmoningiausių, šviesiausių, maloniausių, tiesiausių kelių. Dėkoju visiems mūsų lyderiams iš visų sričių. Dėkoju už visas jūsų sunkias pamokas, dėkoju už visą jūsų tiesą. Dėkoju už visas nuvilnyjančias, skausmingas programas, kokias tam buvo ir dėkojam, kad pradedat save įkvėpti, kad pradedat save mylėti, kad pradedat įžengti į ramybę, gausą, džiaugsmą, meilę. Ir kad kasdieną jūsų darosi vis šviesesnė, gražesnė ir kad galite įkvėpti tūkstančius, tūkstančius, milijonus, milijardus žmonių, padėti savo ir padėti jiems. Dėkoju. Primenu, kad mes turime 90 dienų iššūkį ir tas 90 dienų iššūkis padaro vieną tokį labai paprastą ir stebuklingą dalyką. Tai 90 dienų, iš tiesų net nelabai svarbu, ar tai būtų malda, ar dar kas nors, nu, kadangi čia tokia grupė, tai aš jau sakau malda. Bet šiaip galite, ką norit, išsirinkti daryti ir tiesiog vat, nuo pradžios iki galo padaryti nu, vat kažką tai, kažkame įsitvirtinti, prie kažko labai labai
priprasti, kad jums nereikėtų nei galvoti, nei ten kažkaip svarstyti, ar jūs tai darot, ar nedarot, ar jums čia neša naudą, ar neneša naudos. Tiesiog daryti. Ir priežastis, kodėl daryti, yra vat viena iš tų, kad mes tada įsitvirtiname toje praktikoje ir ta praktika pradeda nešti labai didelius, labai gražius, subtilius rezultatus. Dėkoju Dieve Tėve Mama, o aš dar vieną dieną širdies atvėrimo. Dėkoju, kad man nebereikia galvoti apie tave kaip apie kažkokią tai baisę, kaltinančią, baudžiančią būtybę. Dėkoju už tave mylintis Dieve. Dėkoju už tą žemę, kuri yra tikrų tikriausias rojus, kuri yra šviesos planeta, šventa. Dėkoju, kad čia yra viskas, ko man reikia šiandieną. Dėkoju, kad turiu visą visatos laiką. Ir pradedu lėtinti ritmą, gražinti ritmą, mėgautis savo gyvenimo, savo ritmu, nes mano širdis pradeda atsidaryti. Dėkoju keturiem elementam ir jų begaliniai išminčiai. Dėkoju ugniai, kuri turi savo juodą istoriją. Savo juodą istoriją praeities ir turi savo dūmus graužiančias akis. Dėkoju už vandenį, kuris moko mane transformuotis. Dėkoju, kad jisai būna įvairiausiose formose, įvairiausiose žmonėse. Vienas ir tas pats vanduo gali būti buvęs didžiausiose niekadėjose ir didžiausiose šventuosiuose. Dėkoju už tavo pamokymą būti neutraliam, mylinčiam, besąlygiškai, visada pagirdančiam. Dėkoju vėjui, kuris duoda įkvėpti visiems besąlygų orui. Dėkoju žemei, kuri visus nešioja po šitą milžinišką šviesos mokyklą pavadinimu Mama Tėva Žemė. Dėkoju visoms karalystėms, gyvūnų, augalų, mineralų, mikroorganizmų, grybų, žmonių, karalystėms. Dėkoju visai įvairoviai, visoms rūšims ir dėkoju visai genetikai, kurie milijardus, milijonus metų dirbo, kad daugti iki to, kas mes esam dabar, iki to, kad šitas momentas yra vienintelis ir nepakartojamas. Dėkoju už šitą vienintelį unikalų momentą mano gyvenime. Dėkoju, kad aš šiandien ir dabar ir galiu melstis. Nes mūsų protėviai labai daug laiko negalėjo to daryti. Jie net nežinojo, kad tokie dalykai manomi arba būdavo ant tiek karų ir vargų suluošinti, kad net nebetikėdavo, net nebeturėdavo kibirkšties vilties gyventi toliau jaučiant šviesą. Tai dėkoju už visas jų programas, už visas jų atsiųstas mintis ir palinkėjimus, už visą jų sunkų triūsą, ir už jų begalinę vertę gyvenimo, kuris danešė keliu mane iki čianai. Dėkoju protėviam, kurie mušėsi, kurie gėrė, kurie linksminosi,
kurie naikino ar buvo naikinami. Dėkoju protėviam, kurie mylėjo, džiaugiasi, šventė, meldėsi. Dėkoju savo tėvui ir mamai, kurie atvedė mane į šitą gyvenimą. Dėkoju už kiekvieną akimirką kartu, kurią teko praleisti tėčiu ir mama. Dėkoju už kiekvieną pasakytą žodį, už kiekvieną globą. Ir prašau tevelį atleiskit už tai, kad anksčiau jūs teisiau vertinau, smarkiau ir mokiau, lyginau su kitais. Prašau man atleiskit už visą aroganciją, pykčius ir už tai, kad nevertinau jūsų. Ir prašau atleisk man. Prašau atleidimo savęs, kad nevertinau to, kur gimiau, to šalies, kur gimiau, tėvų, su kuriais gimiau, ir kad savęs nevertinau tokio, koks buvau, kokia buvau. Dėkoju už šitą gyvybės dovaną, už šitą didžiulį stebuklą ir dėkoju už pakilėjimo į aukščiausius pasitikėjimo lygmenis manęs ir visų besiklausančių. Dėkoju už absoliučią apsaugą manęs ir visų besiklausančių ir mano antros pusės, mano šeimos, mano draugų, mano pažįstamų. Įsivaizduokim mūsų visus krikštoliniai mėlynoj šviesoj, kuris saugo mus nuo visų sunkių ir lėtų vibracijų, baimių, dvejonių. Ačiū už visą vedimą manęs ir mano antros pusės. Dėkoju už pasitikėjimą. Dėkoju visiems angelams, arkangelams, šviesos būtybėms, meistrams, šviesos iš visų hierarchijų, už Dievo tėvui, mamai, už visą pakilėjimą, už visą nušvietimą kelio. Dėkoju, kad mano širdis buvo taip stipriai užverta, kad jinai buvo taip stipriai užsidariusi. Ir kad tuo metu, neturėdama kontakto su savo širdimi, aš jaučiau pasimetimą. Dėkoju, kad aš jaučiau susimaišymą. Dėkoju, kad aš jaučiau klibėjimą pats savyje, visišką neiškumą, nepasitikėjimą savim, baimės, gėdas, kaltinimus, širdgėlą, apatiją, liūdesį ir daug išdidumo, lygindamas save su kitais. Dėkoju visoms šitoms energijoms, dėkoju visoms šitoms vibracijoms, kad jos mane mokė pačių giliausių, sunkiausių pamokų. Dėkoju, kad aš išgyvenau. Dėkoju, kad aš praėjau. Dėkoju ir aš to daugiau nebenoriu. Dėkoju šitą labai didelę ir labai žiaurią pamoką. Dėkoju visai šitai energijai, vibracijai ir siunčiu tave atgal į šviesą, siunčiu tave atgal į meilę. Nes tavo misija įvykdyta, tu man parodėjai, ką reiškia gyventi užverta širdim. Aš taip daugiau nebenoriu ir niekam kitam taip nelinkiu. Dėkoju už galimybę susijungti su šventa išminties praktika. Ir tam, kad tai galėčiau paimti, tam, kad nebesakyčiau daugiau niekada, kad aš viską žinau, kad aš viską suprantu ir kad jie yra silai, balvonai ir kad man jų daugiau nebereikia, prašau tik tai nuolankumą. Prašau nuolankumo kiekviename žingsnėje, kiekviename įkvėpime ir kiekviename širdies dūžyje. Prašau nuolankumo, kad daugiau niekada nebekaltinčiau. Ačiū už tą harmoningą parodymą, kas yra proto chaosas ir kokias katastrofas jisai galėjo sukurti, kai jisai buvo atsijungęs nuo širdies.
Dėl to aš dėkoju ir prašau proto įeiti dabar, pradėti įeiti į pauzę, į susijungimą su širdim. Dėkoju už atsiveriančias galimybes, atsiveriančius kelius. Dėkoju šviesos vaizduotę, kuri harmonizuoja mano gyvenimą įkvepiančiomis, gražiomis, nuostabiomis mintimis, kuomet protas susijungia su širdimi. Dėkoju už gausą meilės, gausą kantrybės, tolerancijos su pačiu savimi. Dėkoju už gausą ekonominę klestėjimą. Ir dėkoju už išsivadavimą iš visų vidinių ir išorinių apsiribojimų, iš visų kalties jausmų, baimių, dvejonių, kad šitos žodžius aš pradedu iš vis pamiršti. Dėkoju už gausą sveikatos, švytėjimo ir laimės, už linksmą širdį, atsiveriančią ir nuolatinę šventę mano gyvenimą. Dėkoju už dievišką iniciatyvą, kūrybingumą, nušvitimą, seksualumą. Dėkoju už visą transformacijos jėgą per humorą. Dėkoju, kad aš galiu transformuoti, keisti, išleisti visas vibracijas. Dėkoju už tai, kad galiu panaudoti savo praeities pačias skaudžiausias pamokas pačiu geriausiu, pačiu nuostabiausiu būdu, paversdamas jas į išmintį. Dėkoju, kad aš sumokėjau šitą kančios pinigą ir dabar už šitą kančios pinigą noriu išmokti pamoką. Ir dėkoju, kad pradedu suvokti, pradedu jausti, pradedu suprasti, ką man norėjo visą tą pasakyti. Ką man norėjo tie įvykiai pašnibždėti. Dėkoju visiems tiems žmonėms, kurie ten buvo ir kurie mane talžė, spjaudė, apkalbinėjo, visai kaip tyčiojasi ir visai kaip ko neveikė. Taip kaip ir aš tada save. Jie tiesiog labai gerai atspindėjo mane. Labai labai ačiū jums visiems, mano didžiausi tarnai. Didesnių tarnų nesu turėjęs. Dėkoju, dėkoju, dėkoju jum. Dėkoju, kad galiu dabar išreikšti ketinimą. Atsiminkit savo visi asmeninius ketinimus. Tai dėkoju už ketinimą. Aš esu harmonijoje. Aš gyvenu harmoningą gyvenimą. Ir dėkoju visiems angelams, archangelams, šviesos būtybėms, šviesos meistrams, Dievui tėvui mamai, iš visų hierarchijų šviesos meistrams. Dar kartelį ačiū už transformaciją, už pagalbą, už išreiškimą šito ketinimo per absoliučią šviesą. Dėkoju, kad visiems besiklausantiems, kad ir po 1000 metų visi šitie ketinimai yra dieviškajame plane, prijungiami, iš ten ir kilę. Dėkojam už šitą nuostabų, nuostabų ketinimą šviesos ir ačiū už visą įkvėpimą, ką reikia daryti toliau, kad iki to daeiti. Ačiū už viską, viską. Ir aš dėkoju visiems lyderiams, dėkoju pramogų pasaulio lyderiams, dėkoju žiniasklaidos lyderiams, dėkoju politikos lyderiams, dėkojame ekonomikos lyderiams, dėkoju matematikų, inžinierių, išradėjų lyderiams ir visiems lyderiams iš visų sričių. Siunčiu daug, daug, daug šviesos, daug, daug, daug dėkingumo jums už jūsų darbą. Dėkoju, kad jūs praeinate visus sunkius ir lengvus etapus, išmokstate savo pamokas.
įkvepiate save, atidarote savo širdis, įeina jūsų protai, pauzės, dėkojam, siunčiam jums visas šitas galimybės, atvertas duris. Ir kad jūs galėtumėte įkvėpti save ir įkvėpti daug, daug žmonių, transformuoti savo ir aplinkinių gyvenimus. Dėkojam ir ačiū. Pas mane namuose atvažiuoja keletas iš jūsų ir kažkokių kitų žmonių, kurie norėtų tiesiog praleisti savaitgalį kartu ir padaryti praktikų, tai kas norėtų geriau įsitvirtinti praktikoje, kas norėtų tiesiog daugiau aiškumo savo gyvenime, tai tikrai labai labai faina proga pabūti kartu, tai kviečiu tave asmeniškai, jeigu tik tai nori, nebedaryk savo daugiau maybe, galbūt, daryk arba, tavęs prašau, tikrai taip yra geriau. Tai ačiū, surasi aprašymą gyvatės kursas, savęs priežiūra yra eventas sukurtas grupėje. Ir jo, tiesiog gali parašyti dar man asmeniškai. Tai atsiminkite žmonės, kurie jūs myli. Galiu padainuoti jums vieną dainą, šiandieną prisiminiau, labai senai buvau užmiršęs ją. Dainos autorius yra žmogus vardu Nerimas. Man nereikia dienos, man nereikia šviesos, man patinka tik tai naktis. Ir laimingas jaučiuos, aš tik tai prie tamsos. Tik dideliam šurmuly, paprasčiausiai nenoriu aš miego, tai eilinė bemiegė naktis. Neskaitau tada aš knygų, tik tai sėdžiu nuleidęs akis. Paprasčiausiai nenoriu aš miego, tai eilinė bemiegė naktis. Neskaitau tada aš knygų, tik tai sėdžiu nuleidęs akis. Tai linkiu ir jums kasdieną padaryti kažką, kas būtų, gal sakykime, tokia meninė išraiška, tai pavyzdžiui, padainuoti ar pagroti kokiu instrumentu, ar papaišyti kažką, ar nulipdyti kažką, ar paplaukyti kokiam baseine ar upėje, ar pinti kažką, ar mėgsti kažką, kažką, kas yra iš tikrųjų tokia natūrali meditacija. Man šitas dalykas yra groti fleitą, dainuoti ir praktiškai viskas kitas, ką aš darau. Tai kviečiu ir jūs į tokį gyvenimo stiliuką pagyventi, kur viskas yra kaip šventė. Tai dėkoju Dieve Tėve Motina už dar vieną nuostabią dieną. Dėkoju, kad esi mano širdyje, visada su manimi. Dėkoju, kad yra šita nuostabi šviesos visata, kuriai aš pradedu šiandieną atverti savo širdį dar labiau. Dėkoju už visą įkvėpimą, už visą privilegiją būti šito žemėj. Dėkoju už tai, kad tai buvo toks nuostabus ir toks didelis susimaišymas, kad šita žemė yra kažkokia nei rojus, nei pragaras, nei skaistykla. Kažkokia tai palikta žemė.
Tai dėkoju, kad visa tai buvo tiesiog didelis košmaras ir sapnas ir susimaišymas. Tiesiog didelė fantazija. Dėkoju už šitą šviesos visatą. Dėkoju už šitą šviesos planetą ir dėkoju už savo tėvelius, kad jie gimė. Dėkoju, kad mano tėveliai atvedė mane į šitą pasaulį. Dėkoju jiems ir visoms savo protėvių programoms, jausmams, emocijoms, reakcijoms, mintims, kurios pasiekė mane per genetiką, per kraują. Tai dėkoju jum, mano mėly, brangus, mylimi protėviai. Ačiū jums už jūsų visą nugyventą gyvenimą. Ir dėkoju, kad atvedėt mano tėvelius į gyvenimą. Ir dėkoju tėveliams už gyvybės dovaną. Dėkoju, kad turiu būtent šitą mamą ir dėkoju, kad turiu būtent šitą tėtį, nes jeigu ne jie, manęs tiesiog nebūtų. Dėkoju keturiem elementam už keturių elementų balansą. Dėkoju, kad tiek daug galiu išmokti iš elementų ir prašau atleidimo, kad taip nepagarbiai anksčiau elgiausi su ugnim, su žeme, su vandeniu, su oru. Dėkoju, kad galiu nebegadinti oro, kad galiu nebeteršti žemės, nebeteršti vandens, nebeteršti oro. Ne tik tai fiziškai, bet ir mintimis, žodžiais. Nebenaudoti keiksmažodžių, nes nebesu auka gyvenime. Dėkoju už visą tą aukos periodą, kuriame jaučiausi tokia didelė auka, kad net naudojau keiksmažodžius. Ačiū už visą tą pasiklydimą. Ačiū, kad buvau išėjęs pasivaikščioti po pragarą be žemėlapio. Dėkoju. Dėkoju visoms karalystėms. Dėkoju augalų karalystėj. Dėkoju mineralų karalystėj, dėkoju gyvūnų karalystėj, dėkoju mikroorganizmų, bakterijų, virusų karalystėj, nuostabiai, nuostabiai virusų karalystėj, dėkoju grybų karalystėj ir dėkoju žmonėms, kurie yra visi nuostabūs grybai iš tikrųjų. Dėkoju visiems nykštukams, elfams, dėkoju visiems angeliukams, arhangelams, šviesos būtybėms, šviesos meistrams iš visų hierarchijų už vedimą, už globą, už apsaugą absoliučią, už pakylėjimą į aukščiausius pasitikėjimo lygmenis. Ir dėkoju visoms būtybėms, žmogiškosioms ir nežmogiškosioms, kurios yra šviesoj, yra maldoj, yra palinkėjime pačių pačių geriausių dalykų mums. Dėkoju, kad jos mane ir visus mus pažadino savo maldomis. Ir šiuo metu įmagnetinu erdvę savo maldą. Ir siunčiu šitą nuostabią maldą toliau, kad visi, kurie nori prabūsti, visi, kurie ieško ramybės, taikos, džiaugsmo, kad atrastų maldos tėkmę, džiaugsmo, meilę, mano tėvai, mano draugai, mano pažįstami, mano komanda, mano bendradarbiai, mano antra pusė, aš, kad atrastų džiaugsmą tarnauti savo besąlygiškai, tarnauti Dievui besąlygiškai, būti instrumentu Dievo rankose, su tikslumu ir tobulumu prisidėti prie dieviško plano. Dėkoju už visą privilegiją ir dėkoju už visą apsaugą mūsų šeimų, antrų pusių. Dėkoju už visą pasitikėjimą
už visą vedimą, visą apsaugą. Ir įsivaizduokim tiesiog mūsų visus ir savo antras pusės krikštoliniam mėlynam spindulį, kuris yra absoliuti apsauga nuo arogancijos, nuo pykčio, nuo dvejonių, baimių. Ir tiesiog įsivaizduokim savo antrą pusę visiškai tam spindulį, save, savo ir jos ar jo tėvus. Brolius, seseris. Ir labai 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 dėkoju. Dėkoju ypatingai šiandieną už tai, kad buvo širdis taip stipriai užverta, kad buvo tiek daug pykčio, neapykantos, agresijos. Dėkoju, kad išsireiškė natūralus savigynos mechanizmas. Ir po didžiulės įvykusios baimės, po didžiulio išgąsčio ir šoko, kai mane buvo įėjusi baimės vibracija, kai mane buvo įėjusi šoko vibracija, kai mane buvo išgąsčio virpesiai, kad tuo metu gimė natūralus savigynos veiksmas, reakcija, natūrali savigynos būklė, mechanizmas. Ir dėkoju, kad aš gyniausi puldamas. Dėkoju, kad buvau toksai reakcionierius ir tiesiog puoliau. Dėkoju, kad puoliau save. Dėkoju, kad puoliau kitus, kad agresyviai elgiausi ne tik su savim, bet ir su savo aplinka, su draugais, pažįstamais, su daiktais, gyvūnais ir savo antra pusė ir savo vaikais. Dėkoju, kad tokius dalykus dariau, nes tai buvo natūrali savigynos apsauginė reakcija, kurios veiksmas yra pulti. Dėkoju, kad tuo metu širdis mano buvo užsidariusi ir aš tiesiog nei supratau, kas vyksta, nei jaučiau, kas vyksta. Dėkoju, kad tuo metu tai buvo tiesiog sąmyšis, kad tuo metu tai buvo tiesiog didžiulė sumaištis ir susimaišymas. Dėkoju, nes tai visa buvo natūralu. Dėkoju už šitą didžiulę pamoką. Dėkoju, kad tuo metu tai išgyvenau, ištvėriau, kad nenusižudžiau. Dėkoju, kad nesužalojau savęs. Dėkoju, kad nesužalojau kitų. Dėkoju, kad iš vis išgyvenau. Ir ačiū begaliniškai, ačiū širdžiai, kurie taip išmintingai ir taip tvirtai buvo užsivėrusi ir nenorėjo įsileisti ne vieno iš šitų destruktyvių jausmų į save ir išliko tyra, švari, graži, mylinti, tauri, ori ir pagarbi. Dėkoju mano mielai širdeliai ir dėkoju už visą jos tyrumą ir gražumą ir dėkoju už jos dabartinį atsidarymą. Nes aš daugiau savo šitų patarimų nebenoriu ir niekam jų nelinkiu iš viso. Tiesiog dėkoju šitą fantastiškai super stiprią žiaurią pamoką, kurios niekam nelinkiu. Ir siunčiu atgal visus šitos virpesius, šitą visą vibraciją, siunčiu atgal į šviesą iš ten, kur jinai yra atėjo. Ir išlaisvinu, išleidžiu, transformuoju. Visą vibraciją. Dėkoju, kad pradedu įeiti į kontaktą su šventa išminties praktika, su šviesos vaizduote, su dieviška iniciatyva, kūrybingumu, tikslumu, su seksualumu. Dėkoju, kad tiesiog grįžtų į save. Dėkoju už rožinį spindulį, kuris yra transformacijos spindulys. Mano visas gyvenimas tampa rožinės spalvos. Dėkoju už visą transformacijos jėgą, už šventą besąlyginės dieviškos meilės jėgą, kuri ateina su rožiniu spinduliu. Dėkoju, kad gebu išsivaduoti ir galiu išsivaduoti iš visų sunkių ir lėtų vibracijų, tokių, kurias buvau sukūręs su baimėm ir dvejonėm. Išsivaduoju iš visų vidinių ir išorinių apsiribojimų, iš visų kaltės jausmų, gėdos jausmų,
iš visų pykčio jausmų, apatijos, širdgėlos jausmų, lyginimuose, kritikos. Dėkoju begaliniškai, kad išeinu iš šitų susimaišymų į aiškumą, tikslumą, tarnystę savo. Ačiū, kad mano širdis atsiveria. Ačiū, kad aš viską pradedu tinkamai jausti, tinkamai suvokti, tinkamai suprasti. Dėkoju už visus suvokimus. Dėkoju už manęs vedimą. Dėkoju už tai, kad galiu išreikšti ketinimą. Prisiminkit visi savo ketinimą. Tai aš gyvenu harmonijoje. Tai dėkoju visiems angelam, archangelam, šviesos būtybėm, šviesos meistrams iš visų hierarchijų už tai, kad galiu išreikšti šitą ketinimą, kuris kyla iš šviesos. Dėkoju, kad jisai yra dieviškajame plane, kad visa visata padeda jam išsipildyti. Dėkoju, kad aš turiu tokį ketinimą, esu begaliniškai dėkingas pats sau už tai, kad tokią šviesos mintis puoselėju. Sakau didžiausią komplimentą sau, dėkoju Dievui Tėvui Mamai, kad visas šitas ketinimas vyksta pačiu harmoningiausiu būdu. Ne taip, kaip aš noriu, bet taip, kaip yra reikalinga ir kaip yra harmoningiausia visai visatai. Tai ačiū Dieve Tėvui Motina už šitą nuostabią, nuostabią, nuostabią dieną, šitą nuostabią mintį, už pačią, pačią geriausią dieną mano gyvenime. Ir šiandieną aš meldžiuosi, aš dėkoju visiems kariuomenių, ginkluotų visokių pajėgų, būrelių, draugelių, medžiotojų ir panašių žmonių širdims. Aš dėkoju jums už jūsų drąsą, už jūsų kantrybę, už jūsų toleranciją, už jūsų balansą. Dėkoju ir siunčiu jums didžiausias, didžiausias mintis taikos, ramybės. Dėkoju už jūsų visas vaikystės traumas, kuriuose jūs taip skaudžiai skendote. Dėkoju už visus naujus būdus, kuriais jūs gebate atsipalaiduoti, išreikšti save, transformuoti jausmus, emocijas, reakcijas, pojūčius, jutimus, percepcijas, atsiminimus, veiksmus, žodžius. Dėkoju ir siunčiu jums begalinę šviesą šitos maldos. Dėkoju ir siunčiu jums begalinę gausą meilės, begalinę gausą ramybės, begalinę gausą ekonominę ir begalinę gausą sveikatos. Psichologinės, dvasinės ir fizinės. Ačiū jums labai. Tai visi, kurie pasijungėt, klausotės, dabar atsiminkim tiesiog žmonės, kurie mus myli, kurie mus gerbia ir palaiko. Kad ir vienas kažkur tai žmogus, tiesiog prisiminkim jį, pajauskim, kokius jausmus tai atneša. Tai atsiminkim žmogų, žmonės, kurie mus myli. Yra dvi pagrindinės visatoje energijos, jėgos. Yra vyriška ir moteriška. Ir viskas vyksta tik tarp jų. Ir viskas vyksta iš jų. Visas gyvenimas yra jų kažkoks tai balansas, jų kūryba. Tai mes buvom mokinti, kad pirma, kad čia iš vis šita žemė yra kažkoks tai biologinis atsitiktinumas ir kad tai yra kažkoks tai, nežinau, palikta žemė. Nei čia rojus, nei čia pragaras, nei čia kažkokia skaistykla.
Ir kad nėra Dievo mamos, buvo mokinta, kad nėra Dievo mamos, kad yra tik tai Dievas tėvas, šventoji dvasia buvo pavadinta mama ir, žodžiu, kažkaip tai gimsta vaikai. Neaišku, iš kur toks biški praleistas momentas vienas. Turbūt užmiršo, iš kur gimė. Tai visur yra vyriška, moteriška energija. Tai lietuviškai mėnulis yra vyriškas, bet gali pavadinti ir mėnulė. Saulis, saulė. Tiesa, gal skirtingose tradicijose tai vadina. Bet, va, tarkim, mano įkvėpėjas Papa Viktoras, tai jisai sako, užteks sakyti tik tai mama žemė. Jis sako, yra tėvas mama žemė. Ne tik tai mama žemė, bet tėvas mama. Ir sako, pavyzdžiui, pavyzdžiui, vandenynai, ežerai, jūros yra moteriška energija, moteriška vibracija, atviros, tokios atviros erdvės, ar ne, vandens. O vyriška yra kriokliai, fontanai, turbūt žinot kodėl, upės. Tai šitos dalys yra vyriškos. Pavyzdžiui, vulkanas yra, sako, tėvo sėkla, kuri apsėklina žemę. Kaip ir lietus. Tai čia dėl to yra šitie tokie paminėjimai apie vyriškas ir moteriškas energijas. Tai padėkosiu tada visiems žmonėms, kurie tarnavo mūsų širdies užverimui, tam, kad galėtumėm atverti. Tai dėkoju Dieve Tėtė mamą už tai, kad yra šita nuostabi, nuostabi visata, šitas fantastiškas gyvenimas, kad aš esu. Dėkoju, kad esu šviesos būtybė, kurios kiekvienas žodis, kiekvienas jausmas, mintys, kiekvienas virpesys, kiekviena vibracija, energija juntama viduje, išryškiama, yra papildymas šiai nuostabiai, nuostabiai šviesos visatai, šiai nuostabiai planetai, tėvui, mamai, žemiai. Dėkoju šitą senovinę atmintį, senovinę žinią apie tai, kad mes esam šviesos būtybės, gimusios iš meilės ir gyvenam amžinoj būtyje, amžinoj visatoj, kad nebebijom melstis be kaltės, be kaltinimų, be gailesčio, be lyginimuose, tiesiog atvira širdim. Dėkoju visiems keturiems šventiems elementams, kurie papildo vienas kitą. Dėkoju, kad visi keturi elementai tiek daug mane išmoko apie gyvenimą. Dėkoju vandeniui, kuris teka mano venomis, upių, vingiais, jūromis, kuris tekėjo mano protėviuose, kuri gėrė seniausios pasaulyje būtybės prieš milijonus metų. O dabar aš tuo pačiu vandeniu esu gyvas. Dėkoju už tai. Dėkoju už vėją. Dėkoju už žemę. Už ugnį. Už žiūrėjimą mano akių.
Dėkuoju savo tevams. Dėkuoju visiems nutikimams, visiems dideliems ir mažiems susimaišymams, kurie buvo nutikę per mano gyvenimą, kurie buvo man uždarę širdį. Dėkuoju, kad galbūt mano tėvai tuo metu, kai aš užgimiau, buvo sudvejoję, kad ar jie norėtų, ar nenorėtų turėti mane. Ir tiesiog keletą akimirkų, keletą sekundžių mama ir tėtis ar mama svarstė, ar aš galėsiu išlaikyti, ar aš galėsiu susitvarkyti. Dėkoju, kad tuo metu man buvo didelis šokas ir kad tuo metu buvo užgimusi dvejonė savimi. Dvejonė ar gyvent, dvejonė ar aš noriu gyvent. Dėkoju, kad aš to niekada neatsiminiau, nes mano protas mane saugojo nuo išprotėjimo ir tiesiog uždarė tai į stalčiuką neatsimenu. Dėkoju, kad tuo metu širdis užsivėrė. Dėkoju už visą tą vibraciją, pirmykštę nepasitikėjimo savimi. Iš giliausių mamos iščių. Dėkoju už visą mamos periodą, kada jinai nešioja mane pilvukę. Ir giliai lenkiuosi ir labai dėkoju už kiekvieną emociją, kiekvieną skausmą, kiekvieną nerimą, baimę, dvejonę, kurį mama tada išgyveno. Tai buvo mintis, jausmai, virpesiai, vibracijos, dėka kurių aš iš vis galėjau išgyventi. Nes tai buvo sąlyga mano gyvybei. Tai buvo mamos psichologinė, dvasinė ir fizinė treniruotė. Kad paaugti dvasiškai, kad paaugti fiziškai, kad padaugti dvasiškai. Psichologiškai. Lygiai taip pat ir man. Ačiū, kad šitą treniruotę prasidėjo taip anksti. Dėkoju visiems angelams, archangelams, šviesos būtybėms, šviesos meistrams, kad visą laiką lydi mane. Dėkoju Dievui, Tėvui, Mamai už absoliučią apsaugą ir pakylėjimą į aukščiausius pasitikėjimo lygmenis, kad tai, ką jaučiu, yra tiesa, kad man nebereikia dvejoti savo jausmais, kad man nebereikia dvejoti savo mintim, kad galiu užtikrintai kalbėti. Ir dabar tiesiog po vieną pakvieskime žmonės į krištolinę mėlyną šviesą, tai pirmiausia pakvieskime save. Įsivaizduokime save krikštoliniai mėlynoje šviesoje. Ir pakvieskim savo antrą pusę. Jeigu jos nesat dar sutikę, tai tiesiog nusiųskit tą spindulį absoliučios apsaugos, pakilėjimo į aukščiausius pasitikėjimo lygmenis, pasitikėjimo valios, jėgos spindulį. Ir įsivaizduokim savo antrą pusę ir tiesiog dėkoju, kad mano antrą pusė yra absoliučiai apsaugota, vedama, kad mano antrą pusė yra pakylėta į aukščiausius pasitikėjimo lygmenis. Dėkoju už suteiktą valios jėgą. Dėkoju tevam, kuriuos kviečiu iš tą spindulį. Dėkoju draugam. Dėkoju savo komandai, kolegoms. Ir kviečiu iš šitą spindulį.
Dėkoju, kad mano širdis buvo taip stipriai uždaryta, kad aš nieko nesuprasdavau, nieko negalėdavau jausti, ir tiesiog daug, daug filosofuodavau, daug, daug prisigalvodavau, prisifantazuodavau. Dėkoju, kad buvau mazochistas. Dėkoju, kad statydavau save į aukos rolę. Visai kaip provokuodavau, kad atrodyčiau taip, kad manęs reikėdavo gailėti, kad man reikėdavo kažką tai duoti, tarytum, kad reikėdavo kažkokio tai dėmesio. Dėkoju, kad apsimetinėdavau, jog negaliu dirbti, negaliu mokytis. Negaliu, tiesiog negalėdavau. Dėkoju už vertai širdžiai, kuri save apsaugojo nuo visų, visų destruktyvių vibracijų, tokių kaip kitų žmonių įžeidimai, pykčiai, skausmai, įvairiausių užgauliojimų, patyčių. Ačiū, kad tuo metu man atrodė tie žmonės patys kalčiausi, patys blogiausi. Ačiū mano tėvams, kurie atrodė, kad yra patys žiauriausi man. Dėkoju tėčiui už visą griežtumą. Dėkoju mamai už visą griežtumą. Dėkoju už visą nepaaiškinamą elgesį. Už sunkias, sunkias, sunkias vibracijas. Ir dėkoju, kad dabar galiu žengti į absoliučią gausą. Tiesiog prašau savo proto su didelė atjauta, kantrybė, ramybė, kad jis eitų į pauzę, į susijungimą su širdim. Ir dėkoju už visą tą begalinę gausą. Meilės, ekonominė gausa, už sveikatos gausa. Dėkoju, kad galiu praktikuoti išminties praktiką, būti su šviesos vaizduote, turėti dievišką iniciatyvą, kūrybingumą, seksualumą. Dėkoju, kad gebu transformuoti visus jausmus per jumorą, per dėkingumą, per atlaidumą, atlapaširdiškumą. Dėkoju, kad galiu nuleisti visas savo apsaugas, išjungti visą analizę, kritiką. Dėkoju. Ir atsiminkime žmogų, už kurį norėtumėt pasimelsti arba ketinimą, kokį nors savo galite išreikšti. Tiesiog dėkoju Dieve Tėve Mama, dėkoju visiems angelam, archangelam, šviesos būtybėms, meistrams iš visų hierarchijų. Dėkoju, kad šitas ketinimas yra kilęs iš šviesos ir kad vyksta ne taip, kaip aš noriu, bet taip, kaip yra geriausia, kaip yra reikalingiausia ir harmoningiausia man ir visiems. Dėkoju, kad aš jį išreiškiu. Dėkoju, jog tai išsipildo pačiu fantastiškiausiu būdu ir man, ir visiems besiklausantiems. Dėkoju ir linkiu daug, daug, daug laimės ir išsipildymo visiems, visiems, visiems. Dėkoju savo begališkai už kiekvieną pastangą, kiekvieną veiksmą, kiekvieną mintį, žodį, jausmą, reakciją. Emociją, pojūčius, jutimus ir atsiminimus. Dėkoju begališkai, kad esu. Dėkoju sau, nes aš taip save myliu, aš taip save gerbiu. Aš esu taip sau svarbus ir reikalingas. Taip skubiai, taip gražiai. Prioritetas pats sau visada. Dėkoju, dėkoju, dėkoju sau už viską, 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 už visas dovanas.
Ir siunčiu daug įkvėpimo ir daug, daug paukščių ir daug, daug meilės visiems lyderiams iš visų sričių, žiniasklaidos lyderiams, ekonominiams lyderiams, politikos lyderiams, išradėjams, maisto pramonės lyderiams, įvairiausiams judėjimų lyderiams, vaikams ir šeimų lyderiams, tėveliams ar mamoms, vaikų lyderiams, kurie mokyklose yra lyderiai klasėse, lyderiai tarp draugų, mergaičių lyderės, berniukų lyderiai. Siunčiam visiems daug, daug, daug meilės, šviesos. Siunčiu daug dėkingumo jums, kad jūs esate tokie talentingi, gražūs. Siunčiam jums daug džiaugsmo, gausos, kantrybės, meilės, sveikatos ir daug įkvėpimo jūsų širdis. Dėkoju už viską. Ir viršum visko prašau tik vieno vienintelio dalyko - nuolankumo. Prašau nuolankumo, Dieve Tėve, Mama, Tavęs, kad visada galėčiau būti prie tavo kojų, tavo draugijai ir matyti visas dovanas, visą tą laviną meilės, gausos, visą tą klestėjimą. Dėkoju už dar vieną dieną sveikatos, grožio ir gerų palinkėjimų sau ir visiems. Malda, kaip ir visi kiti dalykai, kuriuos mes galim praktikuoti, iš tiesų yra tik tai pagalbininkė. Ji nėra ta, kuri už tave kažką tai padarys, nes visų pirma, tu pats ją kalbi. Nuspręsdamas taip daryti, keiti savo vibraciją, keiti savo energiją, savo jausmus, savo emocijas, savo būdą, kaip matai gyvenimą, kaip matai žmones, kaip matai situacijas. Ir labai labai lengva, bet tuo pačiu begaliniškai sunku yra stoti į aukos poziciją ir laukti, kad kažkas nukris iš dangaus, kažkas nutiks. Kažką reikia daryti, pasyvaus, taip kažkaip tai laukti, arba kitais žodžiais sakant, tikėtis. Tai tikėjimasis yra destruktyvi vibracija, destruktyvi energija. Ir žmonės tikėdamasi laukia, delsia ir visaip kaip kitaip gadina savo pačių gyvenimus. Tai pagalvokit, apie ką jūs svajojat, apie ką jūs norėtumėt, kad jūsų gyvenimas būtų, kur jūs norėtumėt būti patekę gyvenimo gale, taip sakant. Ir pagalvokit, ant kiek brangus yra laikas, kad tą dalyką padaryt, reikia tiek daug įdėti jėgų, reikia tiek daug įdėti darbo. Negalima laukti, nu tiesiog negalima delsti. Jeigu be abejo nenorit būti mazochistais ir skankinti savęs laukimu, tai tokie mano pamąstymai, malda yra tiesiog didžiulis įrankis, didžiulis įkvėpimas, didžiulis įrankis ir įkvėpimas. Bet tai nėra kažkas, kas už tave viską padarys. Tai tiesiog tau pasakys, kur eiti, pasakys, kur neiti, pasakys, kaip žiūrėti į viską. Bet tą patį didžiausią darbą, sprendimus priimti,
praeiti pro tas duris, kurios yra atidarytos dėl maldos, reikės tau, niekam kitam. Ir dėl to prašau, jokių tikėjimusi, jokių laukimų, jokių reikalavimų iš Dievo ir po to dar vos nekeiksnojimo, kad o, žinai, aš tiek meldžiausi, niekas nepasikeitė. Niekas nepasikeitė, nors aš meldžiausi. Čia aukos pozicija grinai ir tiesiog manipuliacija savimi, mazochizmas. Tai visi kviečiami esate į maldą, kaip į didžiulę pagalbą, kaip į didžiulį darbą su savim, transformacijos savęs, kaip turėti didžiulį įrankį, bet ne kaip išgelbėjimą. Tikrai ne, nes jūsų gelbėti nereikia. Jūs esate visi Dievo vaikai, šviesos būtybės ir nieko čia gelbėti iš vis nereikia. Tai dėkoju Dievo Tėvę Motiną, dėkoju už dar vieną dieną čianai, šitoj mamoje, tėtėje, žemėje, šitoj šviesos visatoj, šlovingoj kūrinijoj, kur reikia tiek daug tikslumo, tobulumo, išminties, tam, kad gyventi laimingą gyvenimą, tiek daug paprastumo. Dėl to kreipiuosi būtent į tave, Dieve Tėve Mama. Ir prašau tik tai nuolankumą šitoje maldoje. Dėkoju už keturis elementus ir jų balansą, dėkoju, kad tiek daug išmoko mane, kaip elgtis su savo gyvenimu, su savo mintimis, jausmais, visi keturi elementai. Dėkoju už vandens transformacijos pamoką, dėkoju už begalinę išmintį ugnies, prie kurios gali sėdėti metų metais, žiūrėti ją ir kas kartą gauti vis gilesnės įžvalgas. Dėkoju už orą, be kurio negaliu praleisti net keletos minučių, kuris taip gyvybiškai yra svarbus, kuris moka tokią didelę ir stiprią pamoką visą žmoniją. Dėkoju žemėj, kuri su tokia besąlyginė meilė, su tokiu absoliučiu atsidavimu atiduoda mums save ir savo gyvybę. Tiesiog, net jeigu užterštumėm visą žemę ir paliktumėm vieną kvadratinį metrą sveiką, tai tenai išauktų medžiai, žalė. Ir prasidėtų atsinaujinimo procesas. Dėkoju už tą amžinos vilties, besalginės meilės kibrikštį. Dėkoju tėčiui ir mamai, kad atvedė mane į šitą pasaulį, už visas programas, visas mintys, jausmus, kokius perdavėt. Dėkoju labai už kiekvieną išmokintą pamoką. Dėkoju už kiekvieną momentą su jumis kartu, kad galėjau tiek daug iš jūsų išmokti. Dėkoju ir dėkoju Dievui Tėvui Mamai, kad mane mokina gyventi dar geresnį gyvenimą, būti dar geresnė sėkla naujai žmonijai, kuri yra labiau žmogiška, kuri jaučia daugiau, kurie tarnauja gražiau. Dėkoju, kad mano širdis buvo uždaryta ir kad tuo metu aš buvau didelė, didelė auka, didžiulė, pikta ir zli auka, kuri niekaip negalėjo prisimti atsakomybės.
Dėkoju, kad tuo metu tiek daug laukiau, dėlsiau, kaltinau. Dėkoju, kad tiek daug vargau ir kad mane visi vargino, kad neturėjau net minutės poilsio, kad buvau save taip įkinkęs, kad neturėjau laiko nei mėgot, nei dirbt, nei poilsiaut, nei užsiimt. Dėkoju už visą tą begalinį pavargimą proto, kuris tuo metu buvo, nes tai buvo natūrali reakcija susimaišymo, natūrali reakcija visiško chaoso. Dėkoju už visą tą didžiulį nuovargį, kuris buvo atėjęs, nes aš tiesiog neprisimdavau atsakomybės ir nepadėdavau savo. Nepadėdavau savo įžiebti kibirkštį savyje, nemokėdavau įžiebti kibirkšties savyje ir net nenorėdavau sužinoti, kaip ją reikėtų įžiebti. Dėkoju, kad neskirdavau laiko savo, dėkoju, kad buvau save apleidęs. Dėkoju už visą tai. Ir dabar dėkoju, kad mano širdis pradeda atsivert, kad mano protas manęs prašomas, prašau tavęs, mano mylimas, brangus protė, dėkoju tau už visas nuostabias, nuostabiausias idėjas, už tiek daug šviesos idėjų, šviesos minčių, meilės minčių. Dėkoju tau už viską ir prašau tavęs, įeik į pauzę. Įeik į pauzę, įeik į ramybę. Tu tiek daug metų dirbai dieną ir naktį ir susijung su širdim. Dėkoju tau širdelę, kad pradedi atsiverti. Pradedi įeiti kontaktą iš naujo su protu. Dėkoju, kad taip stipriai buvai užsidariusi, kad visiškai nenorėjai savęs įleisti į save, įleisti visų tų destruktyvių, sunkių vibracijų. Dėkoju, kad išlikai tyra, švari, mylinti. Dėkoju tau be galo. Dėkoju už visą pakilėjimą, dėkoju visiems angelams, archangelams, šviesos būtybės, šviesos meistrams, Dievo tėvui, mamai, kad dabar aš pradedu įeiti į pauzę, į absoliučią proto gausą, į psichologinę gausą kantrybės, išsivadavimo iš visų vidinių ir išorinių apsiribojimų, iš visų kaltės jausmų, analizių, laukimo, dalsimo, aukos, vaidmens. Ir kad aš pagaliau pradedu dabar prisimti atsakomybę, kad niekas kitas nėra atsakingas už mano gyvenimą. Kad niekas kitas nėra atsakingas už tai, kaip aš jaučiuosi, už tai, ką aš galvoju ir už tai, ką aš darau. Dėkoju, kad tos fantazijos apie demonus, apie velnius, kad tai buvo tik tai fantazijos ir išsigalvojimai. Ir dar vienas būdas būti auka. Dėkoju už tokią didelę pamoką susimaišymo, kaltinimo, kad turėjau tiesiog dar vieną būdą kažką tai apkaltinti, apkaltinti fantazijas, kuriuose fantazavau demonus ir velnius. Dėkoju už gausą meilės, gausą džiaugsmo, gausą taikos ir ramybės. Dėkoju už gausą sveikatos švytėjimo,
Dėkoju Dieve, Tėve, Mama, kad mus visus čionai esančius, girdinčius ir mintise kartojančius apjungi, saugai, vedi, įsivaizduokim mūsų visus krištoliniam mėlynam spindulį, kuris yra Arhangelo Mykolo galia, pūmos, valios jėga, dieviškas pasitikėjimas, pakilėjimas į aukščiausius pasitikėjimo lygmenis, dieviška apsauga. Pakvieskime ten savo tėtį, mamą, savo brolį, sesę, vaikus, senelius, savo antrą pusę. Dėkoju už mano antros pusės ir manęs absoliučią apsaugą, pakilėjimą, tarytum šviesos liftu į begalinę šviesos pasaulį. Dėkoju už visų aplinkinių vedimą, apsaugą, už jiems teikiamą pagalbą. Dėkojam begaliniškai. Dėkoju už auksinį spindulį, kuris yra dieviška iniciatyva, kūrybingumas, seksualumas, šventa išminties praktika, šviesos vaizduotė, Dievo Tėvo energija. Dėkoju Dieve Tėve už gyvenimo dovaną. Dėkoju sidabriniam spinduliui, kuris yra Dievo motinos vibracija. Dėkoju motina Žemė, Mėnulė, motina Kosmosas, motina Vandenynė. Dėkoju tau už tavo begalinę meilę ir mūsų absoliučią apsaugą. Dėkoju rožiniui spinduliui, su kuriuo gebu transformuoti visas sunkias ir lėtas vibracijas, tokias kaip kurias buvau sukūręs su baimėm ir dvejonėm. Išsivaduoju iš visų vidinių, išorinių apsiribojimų, visų kaltės jausmų. Ačiū. Atsiminkim savo asmeninį ketinimą dabar. Aš gyvenu harmonijoje. Tai dėkoju už visas ateinančias aplinkybės, kurios man galėjo atrodyti pradžiai nepalankios ar nepažįstamos tam, kad išsipildytų šitas naujas šviesos ketinimas, kuris gimė mano širdyje. Dėkoju Dievui Tėvui Mamai, dėkoju visiems angelams, archangelams, visoms šviesos būtybėms, šviesos meistrams, kad padedate išpildyti šitą nuostabų ketinimą. Dėkoju už jūsų draugiją, už jūsų kompaniją kartu. Dėkoju už visų besiklausančių čianai žmonių ketinimus ir dėkoju už jų šviesą ir išpildymą pačiu harmoningiausiu būdu, ne taip, kaip mes norim, bet taip, kaip mums geriausia. Dėkoju už visą harmoniją mano gyvenime. Ir dėkoju visiems lyderiams, dėkoju visiems lyderiams, tiems, kuriems šiuo metu, šią akimirką yra reikalingiausia pagalba. Mes jums begaliniškai dėkojam, kad jūs pradinėjat šitą labai sudėtingą, sunku jums momentą. Ir mes siunčiam jums daug meilės, daug šviesos, daug grožio, taiką, viltį, begalybę meilės. Ir linkim jums rasti pačius harmoningiausius, pačius nuostabiausius, pačius šviesiausius sprendimus. Ir visa energija mes jūs palaikom ir prašom visų angelų, archangelų, šviesos būtybių, šviesos meistrų pagalbos,
Dievo Tėvo mamos, visiems tiems, kurie buvo pamiršę savo padėkot, ar tiesiog nežinojo, kaip padėkot ir kaip melstis, niekada nežinojo to savo gyvenime. Tai siunčiam visiems pasaulio lyderiams, tiems, kuriems labiausiai šiuo metu reikia pagalbos, skubiausiai reikia pagalbos, siunčiam didžiausią šviesos pliūpsnį į jų gyvenimo situacijas, kad viskas tiesiog išaiškėtų. Ačiū. Jeigu norite surasti tai, ką aš darau, tai tiesiog nueikite į paiešką, suraskite Saulės auksas, dėkingumo maldos ir prisijungsite, nes šitas maldas mes darome kasdieną tenai. Tai kasdieną 12 valandą dienos vyksta dėkingumo maldos. Gal tiesiog norėčiau dar išreikšti, apie ką mes šiandien, tiksliau apie ką aš tai darau. Tai iš esmės tiesiog darau tai dėl to, kad mano gyvenime buvo tokių sunkių aplinkybių, kur mano viena pažįstama labai sunkiai susirgo, po to ten, žodžiu, kitam ten draugui reikėjo pagalbos. Ir mes kažkaip pasimeldėm ir tiesiog viskas jiems tenai labai gerai harmonizavosi. Ir aš visada savo maldoj pastebėjau, kad mano visos maldos man išsipildo. Tai tiesiog labai paprasta praktika, kurią jūs tikrai visi žinote. Tikrai visi žinote maldos praktiką nuo vaikystės, bet mums jie buvo pristatę kaip, kad mes meldžiamės kažkokiam tai baudžiančiam senukui iš dangaus, būtinai vyrui. Mus po to dar kažkaip tai ant galo, kai mirsim, nubaus ir dar turėsim degti pragare. Tai kažkaip tai su tokia reklama man kaip vaikui visą tai nelabai patiko. Tai bėgant metam pamačiau ir kitokių kelių, ir kitokių būdų, ir kažkaip labai natūraliai visiems, aš manau, malda rezonuoja kažkokiam tai lygmeny. Tai aš pradėjau melstis ir man labai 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 patiko, nes niekas nesiruošia mūsų bausti, nieko mes iš vis nemirsim, ir kai mirsim, tai yra ekstazė. Tai šitas maldos dalinai atkeliauja iš Andų kalnų, dalinai atkeliauja iš Indijos, dalinai atkeliauja tiesiog iš mano širdies. Tai dėkuoju Dieve Tėve Motina už dar vieną nuostabią dieną šitoj mamoje tėtėje žemėje. Dėkuoju už mano atsiveriančią širdį, kad jinai pradeda atsiverti, kad aš randu daug dovanų joje. Dėkuoju, kad gyvenu šitoj beribėj, bekraštėj, amžinoj visatoj, su dideliu, dideliu saugumu, tavo globoje, tavo ramybėje, tavęs lydimas už rankos. Dėkuoju, kad gimiau šitoje planetoje, mamoje, tėtėje, žemėje, kurioje yra visi keturi nuostabūs elementai su tiek daug palaiminimų ir išminties. Dėkuoju ugniai, kuri žyba mano akise. Dėkuoju vandeniui, kuris nuplauna mano visas kančias per ašaras ir tiesiog mane pagirdo ir nuplauna. Dėkuoju orui ir vėjui, kuris moko besąlygiškai mylėti visus, visiems duoti įkvėpti, dar ir dar duoda šansą įkvėpti iš naujo ir pripažinti savo praeities klaidas, nes paleisti ir skristi toliau.
Dėkoju žemėje, kuri mane pamaitina, kurios vaikštau, kuri mane besąlygiškai priema. Kad ir kiek aš klaidų bedaryčiau. Dėkoju, kad aš galiu mokytis iš savo klaidų. Dėkoju savo tėčiui ir mamai, kuris mane atvedė į šį pasaulį. Per kurias atėjo visos mano protėvių programos. Kurias aš anksčiau taip keikiau, taip engiau ir vis taip kaip norėjau atsikratyti savo giminės jausmų, stigmų ir prašau man atleiskit mano protėviai ir mano tėveliai už tai, kad jūs teisiau vertinau, smerkiau už tai, kokie jūs buvote. Galvojau, kad jūs galiu mokyti, buvo toks arogantiškas, prašau man atleiskit. Prašau atleiskit už visą nepagarbą. Ir aš jums labai dėkingas. Mano tėtė ir mama, seneliai, proseneliai, promočiutės, už visus žingsnius, kuriuos jūs nuėjote, kad atnešti mane į šitą pasaulį. Dėkoju visai begaliniai protėvių linijai, kurie tęsiasi tūkstančius metų. Dėkoju už kiekvieną jūsų žingsnį padėtą būtent taip, kaip jūs padėjot, nes tik tokiu būdu atsiradau aš ir aš dėkoju už savo gyvybę, dėkoju už savo gyvenimą. Dėkoju už visus mintis, jausmus, programas ir dėkoju, kad ištvėrėt per visus tuos sunkiausius gyvenimo momentus, kuriuose buvo visiškai nepakeliama, nes jums buvo draudžiama tikėti, kuo jūs norėjot tikėti, kalbėti, ką jūs norėjot kalbėti, jausti tai, ką jūs norėjot jausti. Ir dėkoju, kad jūs atnešėt mane tokį lepunėlį į šitą pasaulį, kuriame nėra karo, nėra priespaudos. Dėkoju, kad išaušo šitos gražios dienos. Ir aš prašau savęs atleidimo už tokią didžiulę pamoką ir susimaišymą, kad mano protėvių linijos buvo kažkokios tai nuodingos. Prašau, man atleisk. Dėkoju už visų besiklausančių apjungimą. Ir dėkoju visiems besiklausantiems. Dėkoju, kad galiu nusiųsti jums savo dėkingumą, savo meilę, savo šviesą. Dėkoju, kad mes apsijungiam, kad mūsų malda tūkstančius kartų stipresnė. Dėkoju už krištolinį mėlyną spindulį. Įsivaizduokit krištolinį mėlyną spindulį, kuris simbolizuoja Archangelo Mykolo galę, absoliučiai dievišką apsaugą ir pakylėjimo aukščiausius pasitikėjimo lygmenis, pūmos valios jėgą. Įsivaizduokit save šitam krištoliniam mėlynam spindulį, kuris jūs apsaugo, kuris jūs lydi, jūs ir jūsų antrą pusę, jūsų tėvus, mūsų visus čia nesančius. Ir Facebooką. Dėkoju už kiekvieną akimirką kartu su visais žmonėm, draugais. Dėkoju už visą įvairovę, visas karalystės. Dėkoju už gyvūnų, augalų, mineralų, mikroorganizmų, grybų, žmonių karalystės. Ir už visą taiką ir darną tarp jų. Dėkoju visiems angelams, archangelams, šviesos būtybėms, šviesos meistrams, iš visų hierarchijų. Dievui tėvui mamai. Už visą pakylėjimą į aukščiausius pasitikėjimo lygmenis. Už absoliučią apsaugą. Dėkoju, kad galiu pradėti atverti savo širdį dabar, šią akimirką. Ir paprašyti savęs atleidimo.
už tai, kad taip savęs nevertindavau, kad taip dvejodavau savimi, savo talentais, savo dovanomis, savo gyvenimu. Dėkoju už visas šitas pamokas. Dėkoju, kad traumų metu mano širdelė buvo taip užsidariusi, kad aš nieko nebejausdavau, galvodavau, kad aš nieko nebejaučiu, kad nebekalbėdavau apie jausmus. Dėkoju, kad tuo metu galvojau, kad esu pats krūčiausias, fainiausias, nuostabiausias visoje visatoje, visi kiti yra silai, kvailiai ir idiotai. Dėkoju, kad tuo metu mane taip gerai visata patarkavo, kad nebuvo kur dėtis, bet tiesiog atsiklaupti pačiam prieš save ir prašyti atleidimo, ieškoti nuolankumo savo gyvenime. Dėkoju už kiekvieną tą skaudžią, sunkią pamoką ir dėkoju kiekvienam žmogui, kuris tuo metu mane skaudino, mane drožė, mane visai kaip statė į kampą, į nepatogumus, galbūt net mušė ar iškvietė policiją. Dėkoju. Dėkoju kiekvienai tai akimirkai. Ir labiausiai dėkoju savo, nes pats savo to daugiausiai dariau. Dėkoju už visas tas vibracijas, energijas. O už visą tą didžiausią skausmą, trūkumą. Ir dėkoju, kad dabar galiu pradėti susijungti su savo paties šviesa, savo paties išmintim, su šventa išminties praktika, su šviesos vaizduote, su įkvepiančiom mintim, su dieviška iniciatyva, kūrybingumu, seksualumu, dievišku nušvietimu. Dėkoju už visą transformacijos jėgą per jumorą, per dėkingumą, per atleidimą. Dėkoju kiekvienai akimirkai, kai tai darau ir kai tai nedarau. Dabar tiesiog atsiminkime savo kokį nors asmeninį ketinimą. Pavyzdžiui, aš siūlau tiesiog tokį turėti. Aš gyvenu harmonijai. Tai aš gyvenu harmonijai, pavyzdžiui. Arba aš vyčiu sveikatą, arba mano gyvenimas klesti. Tai dėkoju visiems angelams, archangelams, šviesos būtybėms, šviesos meistrams, Dievo tėvui mamai, visiems iš visų brolyjų, hierarchijų, būtybėms, kurios meldžiasi už taiką, ramybę šioje žemėje, šioje visatoje. Dėkoju, kad galiu išreikšti šitą ketinimą, kuris kyla iš šviesos, kuris yra dieviškajame plane. Dėkoju už visą pasitikėjimą. Už visą nuolankumą. Dėkoju, kad galiu tiesiog atsiduoti tam ir stebėti, kaip tai virsta mano gyvenimu, kaip tai virsta mano realybė. Ačiū, ačiū, ačiū. Dar vieną ketinimą, kokį nors, gal galit kokį žmogų atsiminti, už kurį norėtumėt pasimelsti, kuriam norit nusiųsti šviesos. Tai dėkoju. Dieve tėvo mama, ir noriu nusiųsti šiam žmogui savo maldą, savo palinkėjimus, dėkingumą, įkvėpimą. Dėkoju visiems angelams, archangelams, meistrams, šviesos būtybėms iš visų brolyjų hierarchijų. Dėkoju, kad šitas ketinimas kyla iš šviesos. Meldžiuosi, kad aš ir visa grupė suvienytų savo maldą ir visiems šitiems ketinimams tiesiog sviesteltų jos kaip gerą kamuolį į viršų ir kad jis įvyktų kaip per sviestą. Įsivaizduokim tą žmogų žalioj šviesoj, kuri yra, tai yra gydanti energija. Tai dėkoju dar kartelį visiems angelam, archangelam, šviesos būtybėm, šviesos meistrams, Dievui, tėvui, mamai.
Ir dėkuoju visiems lyderiams iš visų sričių. Dėkuoju visiems, kurie yra neprabūdę ir yra godus, yra skausmingi, yra aršus, agresyvus lyderiai ar vadovai. Tai dėkuojam už visą jūsų išreiškimą, kad jūs parodot, kas tiksliai jūs esate. Dėkuojam, kad mes pradedam žvelgti jumyse pačius geriausius dalykus. Dėkuojam už jūsų darbus. Meldžiamės jums šviesos, kad jūs galėtume taikoje, ramybėje, gausoje ir pilnatvėje daryti savo darbą, įkvėpti save ir įkvėpti visus, kad net būtų įdomu žiūrėti žinias ir kad būtų labai labai gera gyventi, dar geriau gyventi šitoj žemėj, net ir su televizorium. Dėkuoju, Dieve Tėvo. Tai ačiū visiems, kurie pasiklausėt ir pabuvot kartu. O tiesiog pamaldos ant tiek yra tuščia, bent jau man galva. Visada kažką noriu pasakyti pamaldos tarytum, bet jinai ant tiek tuščia. Tai gal tiesiog palinkėsiu jums išsirinkti ir kažką daryti nuolatos, nes tokie nuolatos daromi maži dalykai atveda prie labai didelių rezultatų. Ir taip pat aš darau tokį susitikimą, pavadinau jį gyvatės kursu, gyvačių kursai, savęs priežiūra. Tai visi galite, kas norite, atvažiuoti, susitikti su manim, pasibūti čianai pas mane namuose, mano paties statytoj šventykloj ir papraktikuoti kartu. Tai va, ačiū jums visiems, sėkmės. Ir atsiminkite, turite daryti patys veiksmus, tikrai nieko nelaukite, nes praleisite tiesiog visą gyvenimą.